padaria. Žinojau, noriu. Žiūrėk Tokijo olimpinių žaidynių transliacijas per LG OLED televizorius. Vyrai gaus skaudžią pamoką iš Justino Jankevičiaus. Galvojat, kad jums čia gerai sekasi? Laikas parodys. Žinot, kiek jums laiko yra likę? Šia linksma gaida, kažką iš jūsų to jau švystelsime lauk. Į meilės žaidimą įsijungs dar vienas dalykas. Dabar pažalvoj. Rytoj 20.30 per TV3. Big Bang paskola automobiliui. Mažas mėnesio įmokos. 6% palūkanos visiems. Kreipkitės bigbank.lt. Big Bang. Šiandien žiniuose. Ežys visą vasarą duoda 10 kart daugiau gigabaitų. Taip, 10 kart daugiau giga... Palak. Šiandien žiniuose. Žinių vedėjams nunešė stogas, sužinojus, kad ežys duoda 10 kart daugiau giga... Ką? 10倍 no gigaba? Taip gerai, net stogą rauna. Užsakė super planus, ežiai gauna 10 kart daugiau gigabaitų. Visą vasarą. Ežys. All the rhymes and beats make us feel alive. Turn up the volume. And get loud on hope. Nuskenuok ir klausykis muzikos, kurią atlieka Dimitri Vegas, Like Mike, Maluma ir Zara Larson. Vaistinėse Kamelija mažų kainų pasiūlymai. Kojų venoms Detralex nuo 8,69 €. Nuo skausmų Ibumetin 99 centai. Širdies lašai Valentis vos už 98 centus. O odos niežulį malšinti gelis Grivix tik 1,99 centai. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistus vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Kamelija. Mažų kainų vaistinė. Jei laisvalaikis, tai tik su pačiais artimiausiais ir tik su šviežiausiu maistu. Šią savaitę suruošėme jums šviežių pasiūlymų. 5 porcijos valgomųjų ledų nykštukas tik už 2 €. Šviežios lietuviškos bulvės 59 centai. O su ačiū kortele atlantinių lašišų didkepsniai 7,99 € maksima. Išbandykite gaivinančius dušo gelius Nivea Fresh Blends su vaisių ir augalinio pieno ekstraktais. Dušo gelis su natūralios kilmės ingredientais sužadina pojūčius, švelniai valo ir atgaivina odą. Gaivinantys dušo geliai Nivea Fresh Blends. Su meilė jūsų odai ir mūsų planetai. Kai tavo darbo dienos netokios kaip įprastai, svarbu pasirūpinti savo kojomis. Dėl optimalios heparino koncentracijos, Lioton 1000 sumažina varikozinių venų sukeliamus simptomus ir sugražina komfortą. Lioton – tavo kojų sveikatai ir komfortui. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Suteik savo žvilgsnį dar daugiau apimties su Bembe Oversized Eye tušu iš L'Oreal Paris. Lankstus šepetėlis prailgina blakstienas ir suformuoja XXL apimtį. Pasiruošk didelėms pasakiškoms Bembe akims. Naujasis Bembe Oversized Eye iš L'Oreal Paris. Sėdėti kasoje nuo ryto iki vakaro. Daryti tą patį per tą patį? Ačiū ne. Todėl ir renkuosi darbo parduotuvėje Lidl. Čia kasdien pasiskirstome įvairius darbus. Dirbi kasoje, mokai kitus. Darbuojasi salėje. Skirtingose jo skyriuose. Ar sandėlyje. Su žmonėmis, kurie kaip ir aš, rutinai sako, ačiū ne. Ačiū ne. Ačiū ne. Sakyk rutinai ne. Junkis prie Lidl kolektyvo, kur didžiausias atlyginimas sektoriuje ir vakarietiška darbo kultūra. Lidl, taip gyventi verta. Ar namie, ar atostogose. Mėgstamiausias turinys šalia. Tik Tele2 klientams. Užsisakykite GO3 paketą jau dabar ir visą vasarą galėsite jau naudotis nemokamai. O Discovery Plus gausite dovanų. Daugiau informacijos Tele2 LT. Vilkmergės premium nealkoholinis. Leisk sau daugiau. Mėgauki šiandien. Atsitiko vasara. Mėgaukitės ją be palūkanų naštos. Kredit 24 jokių palūkanų. 3 mėnesius su 90 dienų grąžinimo garantija. Kredit 24. Čia Regina. Net naktį pažadinta ji žinos, kur rasti grybų. O apklausa parodė, kad jūs žinote, kur visada galima rasti kompensuojamųjų vaistų. Eurovaistinė. Sauskelnes ar įklotus suaugusiesiems pirkite Eurovaistinėse. Ir jūs pristatysime nemokamai. Daugiau informacijos fizinėse vaistinėse. Nauji jūsų mėgstamiausias stiliaus modeliai. Visus mylimiausius prekių ženklus rasite zalando.lt. Zalando. Su sultimi šeimos pokalbiai visuomet jaukesni. Laikas sultims, laikas pokalbiams. Elmenhorster. Stapteliu ir užsisakau kavos išsinešti. Aš moku vizą. Visada matau savo išlaidas.
Mokėkite patogiai, greitai ir saugiai. Patirk daugiau skonio su Pepsi. Mes tiek daug galime išmokti iš gamtos, bet nėra nieko panašaus į Saulę. Novatoriška Beko trijų spalvų šviesos technologija vaisių ir daržovių skyriuje semiasi įkvėpimo iš gamtos ir imituoja Saulės ciklą. Ilgiau išsaugodama vitaminus. Harvest Fresh technologija. Įkvėpta gamtos, maitinama šviesos. Refinansuokite paskolas paskolų klube. Žmonės skolina pigiau. Prieš miegą būna pagalvoji, koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo. Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo tai mes. Vaistinėse Kamelija mažų kainų pasiūlymai. Maisto papildai širdžiai iki 40% pigiau. Akių lašai Visigen 30% pigiau. Kraujospūdžio matuokliai ir inhaliatoriai MicroLife iki 30% pigiau. O Magnis plus B6 Viovit net 55% pigiau. Kamelija, mažų kainų vaistinė. Pirkite ir internete. Ermitaže su lojalumo kortele Classic laistymo prekiams 30% nuolaidos, o sodo techniką įsigykite iki 30% pigiau. Junkitės prie Ermi klubo internete. Ermitažas. Nereikia tiek taupyti, nes įrenginiai bitėje net su 50% nuolaida, užsisakant neriboto interneto planą. Įsigykite bitėje. Bitė. Taip lengviau. Jei vasara, tai tik griname ore. Jei mėgautis maistu, tai tik nuo grotelių. Geriausi grilio pasiūlymai Maksimoje. Šią savaitę paruošėme kalakutieno šašlyką su pomidorais ir bazilikais 5,29. Sausai marinuotas sakartvelo kiaulieno šašlykas 4,19. O su ačiū kortele vienkartiniai kepsniniai barbekiu 50% nuolaida. O dar daugiau pasiūlymų gausite įstoję į klubą ant grotelių. Maksima. Ūmus skausmas. Rinkis Dolmen. Dabar geriamą į tirpalą galima išgerti tiesiog iš paketėlio. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Olibet. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švelnus pieninis šokoladas. 100% Alpių karvių pieno. Milka. Švelnumo skonis geresnis. Čia Teledu inovacijų biuras. Pasitelkę dirbtinį intelektą aiškinomės, kaip interneto greitis gali veikti mūsų emocijas. Minutės ir įsitikiname, kai internetas geras ir laimės yra daugiau. O dabar laisvo interneto planas Teledu klientams vos už 0 eurų visą sutarties laikotarpį. Teledu laisvas. Teledu. Eurovaistinė pristato naujas mažas kainas, kurias rasite vos tik užsukiai svečius. Lojaliems klientams su lojalumo kortele serologinis antikūnų testas Prima COVID net 42% pigiau. Vitaminai A ir E 50% pigiau. Veido kaukė BioCell 50% pigiau. Biokalcis, kalis, magnis ir cinkas 50% pigiau. Kapsulės Aterolip 50% pigiau. BioCell Hier taip pat net 50% pigiau. Eurovaistinė – oficiali olimpinės komandos vaistinė. Mes sakome taip Estrella Kettle Cook traškumui. Įskirtinis kepimo būdas – storesni grėžinėliai. Tai įtin traškus Estrella Kettle Cook bulvių traškučiai. Estrella – drauge traškiau. Mokate žvėriškas įmokas? Sušvelninkite jas perkeldami paskolas į General Financing banką. Pirmąją įmoką galite atidėti 3 mėnesiams. Daugiau telefonu arba internete. Happy people gather around
Ar pasiruošę džiugioms naujienoms? McDonald's Lietuvoje švenčia 25 metų jubiliejų ir kartu su Alfu Ivanausku pristato specialiai jums sukurtus maestro mėsainius. Gardus iki paskutinio kąsnio. McDonald's. About You vasaros išpardavimas. Daugiau nei 85 tūkstančiai prekė su nuolaidomis iki 70%. AboutYou.lt. Pristatymas ir gražinimas visada nemokami. Red Bull suteikia sparnus. Tik internete eurovaistinė.lt. Ieškok ypatingų kosminio 20-uko pasiūlymų. Alpecin šampūnas su kofeinu nuo plaukų slinkimo ir maisto papildas grožį biosilp net 40% pigiau. Daugiau kosminių pasiūlymų rasi eurovaistinė.lt. Tomai? Tai yra ne tai, ką galvoji. Ruošėsi suvalgyti be manęs, juk taip? Štai kodėl jį man įkando. Mėgaukis Kalnapilį su laitiniu alkoholiniu ir apsipilk prizais. Laimėk motorolerį Vespa arba vieną iš daugybės kitų akcijos prizų. Ieško kodo paskardinės liežuveliu, registruok į internetu lightpromo.lt ir sužinok, ar laimėjai. Leis Oven Bake šeima pasipildė naujais aitriųjų paprikų ir žaliųjų citrinų skonio traškučiais, kuriuose yra 50% mažiau riebalų. Paragauk tiesiai iš krosnės į tavo traškučių pakelį. Liepos mėnesį vaistinėse Kamelija. Maisto papildai širdžiai iki 40% pigiau. O gerai savijautai Validol Vivavit bei energijai ir širdies darbui gerinti kofermentas Q10 Vivavit net 55% pigiau. Kamelija. Mažų kainų vaistinė. Pagyvink maisto skonį. Naujos maisto patirtys su švelniai gazuotu vandeniu Neptūnas. Dabar įsigyti išmaniuosius telefonus galite vos nuo 189 eurų. Pradinė įmoka tik 1 euras. Daugiau informacijos teledu.lt. Hialurono rūgštis. Dermatologai ją dievina. Revitali Filler. Hialurono rūgšties serumas. Didžiausia hialurono rūgšties koncentracija. Drekina bei lygina odą ir sumažina rūgšlės. 47% mažiau rūgšlių per 6 savaites. Revitali Filler. Hialurono rūgšties serumas iš L'Oreal Paris. Mes esame to vertos. Atsiradusi žaizdelė burnoje ir nemalonus deginantis pojūtis, Anaftin padeda malšinti skausmą ir diskomforto pojūtį, nesukuria apsauginę plėvelę, kurioje yra alavijų ir hialurono rūgšties. Tai skatina gyjimą. Anaftin – gelis, purškalas, skystis burnai skalauti. Nepalik talento paraštėse. Pradėk jį auginti jau dabar. Dalyvauk projekte Lietuvos maksimalistai. Parodyk, ką gali vienoje iš 8 kategorijų ir gauk stipendiją visiems mokslo metams. Pildyk paraišką jau šiandien. Maksimum. Intensyvus gyvenimo būdas veikia tavo odą. Sugražink energiją savo odai su naujoju Nivea Q10 Energy su trimis antioksidantais. Kremas su konfermentu Q10 ir vitaminai C ir E akimirksniu suteikia švytėjimo pavargusiai odai ir sumažina smulkias raukšleles. Švytinti odą pilna energijos. Naujiena Q10 Energy su trimis antioksidantais iš Nivea. Parduotuvėse draugas visiems produktams Nivea nuolaidos iki 40% ir žaidimas. Namų adresas gali būti koks tik nori. Kas savaitę laimėk atostogas kemperiu, kuriame rasi internetą su televizija ir viską, ko reikia jūsų kelioniai. Telija – įdomiau tik gyvenimas. Vasarą rūpinti savo grožiu ir gerą savijautą norisi dar labiau. Todėl Eurovaistinėje lojaliems klientams su lojalumo kortele veido priežiūros priemonėms taikoma 25%, o Magnio maisto papildams net iki 40% nuolaidos. Maisto papildas neturėtų būti vartojamas kaip maisto pakaitalas. Svarbi įvairiai ir subalansuota mityba. Bei sveikas gyvenimo būdas. Eurovaistinė. Eurovaistinė. Oficiali olimpinės komandos vaistinė. Su automobiliais viskas paprasta. Kaip prižiūrėsi, taip ir idės. Nuo pirmadienio už tavo Lidl kainą Ultimate Speed automobilio sėdynės apsauga dėtuvė 4,99, o Parkside sausų ir drėgno valymo siurblys 39 eurai. Lidl. Taip gyventi vertę. Dažai Viva Color Villa. Jūsų mediniam namui ir tvorai. Žiūrėk Tokijo olimpinių žaidynių transliacijas per LG OLED televizorius.
Oficialus Tokijo olimpinių žaidynių transliuotojai TV3 ir TV6. Apsisukimas, metimas ir taip daug kartų, kol būsime geriausiai, kokie galime būti. Parašyk Andriui Gudžiui ir kitiems L-Team sportininkams palaikymo žinutę, kuri su vėliava kartu keliaus į Tokiją. L-Team – Lietuvos olimpinė komanda. Už mūsų geriausius, kurie mus suvienyje. Švyturys. Yes. No. Yes. Taip, ne. Taip.